Aplinkos ir paveldo saugojimo sąjūdžio vadovė Lina Leparskienė. Jos pranešimas – misionieriai ir Lukiškės destrukcinio paveldo saugos sistemos veikimo pavyzdžiai. Labą dieną. Savo pranešimu pristatysiu bendrą aplinkos ir paveldo saugomo sąjūdžio poziciją. Ir per penkiomis tezėmis bus pristatyti šiuo metu kritinė paveldosaugos padėtį, skubiai spręsnės problemas, iliustruojantis dalykai. Ir jie bus pristatyti per du jau daug sykių ir šio forumo metu linksniuotus atvejus. Taip, kur čia spausk? Tai misionierių ansamblį ir Švento Pašto Jokūbo ir Pilypo bažnyčia arba Lukiškės apibendrintai tariant. Taigi, pirmoji tezė. Paveldo likimą pernelyg dažnai lemia neprofesionalų argumentai, bet ne viešas, neskaidrus korupcinis procesas, kurio gijos veda į aukščiausio rango valstybės tarnautojus bei politikus. Pavyzdys. Kultūros paveldo departamento Vilniaus skyriaus vedėjas Vytas Kačiauskas nekartą viešai teigia, kad sprendimus dėl statybų misionierių ansamblyje priėmė ne paveldosaugininkai, bet politikai. Iš tai citata iš Kačiausko įrašo socialinėme tinkle Facebook. Jau pamiršote, bene 1967 metais pastatytą ligoninę? Gerai, pakaks tylėti. Vyriausybės pastate buvo nuspręsta rengti šios vietos specialų į planą, kad Gruzinos investitorius, beje, dalyvavęs tuose posėdžiuose, galėtų pastatyti 40 000 kvadratinių metrų tarptautinio tinklo viešbutį. Tai, kad dabar statomi pastatai tik apie 9500 kvadratinių metrų ploto ir neaukštesni už buvusios ligoninės sovietinį pastatą, man kainavo keletą mėnesių ligoninėse ir galbūt sudegintą automobilį. Verta pridurti, kad vyriausybės kanceliarijoje vykusiam posėdžiui vadovavo tuometinis Andriaus Kubiliaus vyriausybės kancleris Deividas Matulionis. Po šio posėdžio kultūros ministerija buvo įpareigota pasiekti susitarimą dėl specialiojo plano rengimo, o jo tikslo verslininkai net neslėpė, tai yra padalinti ansamblio teritoriją, kad vienoje jos dalyje, kaip tik kur dabar vyksta statybos, būtų panaikinti griežti apribojimai. Taigi, kartais teisėsauga sureaguoja į tą neviešą korupcinį procesą ir čia mes turime tokį atvejį, kaip citata, kaip pavyzdys, PT buvo nubaustas Vilniaus miesto apylinkės teismo baudžiamojo teismo įsakymu už tai, kad 2012 metais pavasarį davė KPT Vilniaus padalinio vedėjų VK 10 000 litų kyšį už tai, kad VK arba jo pavaldinys pritartų statybinius interesus tenkinančiam misionierių ansamblio specialiojo plano projektui. Tai Vytas Kačiauskas pranešė apie tai STT. Vis dėlto didžioji dalis to korupcinio proceso lieka neaiški ir visuomenė apie tai sužino tik atsitiktinai. Ir štai vienas pavyzdys iš neseniai paviešintų VSD pažymų. Užupio bendruomenė kreipėsi į prokuratūrą dėl koncerno MG Baltic statybų projekto Polocko gatvė 17. Ir tuometinis Vilniaus apygardos vyriausios prokuroras Ramutis Jancevičius susitikime su koncerno vadovu Dariumi Mockumi pažadėjo, čia citata, paimsim, atmesim, tegu jie skundžia per teismus, teismai mus. Iš viešai skelbtos informacijos galime suprasti, kad ir dėl Lukiškių statymo taip pat vyko nevieši sandoriai laikytini korupcinio pobūdžio susitarimais. Antai portalas 15 min aprašė, kad 2016 m. lapkričio 18 d. bendrovė Orkela padovanojo Vilniui 200 000 eurų vertės fontaną, o už tai Vilniaus savivaldybė leido Lords LB Asset Management keisti Švento Jokūbo ligonės servitutų ribas ir užstatymo zonas.
Tačiau jokia teisėsaugos institucija mūsų žiniomis į šią informaciją nesureagavo. Antra tezė. Nėra tinkamai užtikrintas visuomenės dalyvavimas priimant sprendimus lemiančius net ir pačių iškiliausių kultūros paveldo vertybių likimą. Pavyzdžiui, daugiabučių namų statyba misionierių ansamblyje buvo suplanuoti nerengiant detalio plano, todėl visuomenė negalėjo dalyvauti svarstyme. Šios statybos buvo suplanuotos nekilnojamo kultūros paveldo apsaugos specialiuoju planu, nors jo tikslas yra kitoks, tai yra paveldo išsaugojimas, o ne naujų statinių planavimas. Lukiškių atveju taip, bažnyčios užstatymas buvo planuotas detalio plano korektūra, kuri su visuomenė visai nebuvo svarstyta. Trečia tezė. Nėra užtikrintas paveldo ekspertizių bešališkumas ir skaidrumas, nes jas užsako ir apmoka statybomis suinteresuotos bendrovės, o atlieka ekspertai turintys interesų konfliktų. Štai misionierių pavyzdys. Daugiabučius misionierių ansamblėje statančių verslininkų užsakymų jų projektui palankų vertinimą dėl galimo poveikio UNESCO pasaulio paveldo sąrašą įrašyto Vilniaus istorinio centro išskirtiniai vertai atliko IKOMOS Lietuvos nacionalinio komiteto nariai, turėjo akivaizdžius interesų konfliktus. Tokie konfliktai kilo dviems iš trijų vertinimo autorių, Irena Kliubavičiūtė ir Dianai Ferguson, nes jos turėjo įvertinti ir įmonės OB Senojo miesto architektai, kurie pačios dirba indėlį į projektą ir nuolatinio šios įmonės partnerių bei artimo savo bendradarbio Roberto Zelinsko, beje ir šio forumo dalyvio, darbą. Be to, Kliubavičiūtė ir pati tiesiogiai dalyvavo priimant svarbius sprendimus dėl projekto, kurį vėliau vertino. Pavyzdžiui, buvo laimėtojų išrinkusios architektūrinio konkurso vertinimo komisijos narė, bei narė ekspertų grupės, kuri nusprendė, kad misionierių ansamblių specialiajame plane neturi būti žymima leistina užstatymo riba ir nustatytos apsaugos zonos. Ketvirta tezė. Nekilnojamo kultūros paveldo vertinimo tarybos prie kultūros paveldo departamento ir savivaldybių priima sprendimus turinčius teisinių pasekmių ir lemiančius paveldo likimą, tačiau jie nėra skundžiami, o informacija apie juos visuomeniai dažnai neprieinama. Asociacija net kelis kartus kreipėsi Vilniaus miesto savivaldybę, prašydama paaiškinti, kodėl kokiu pagrindu, kokiais tyrimais remiantis buvo svarstytos ir pakeistos Švento Jokūbo ligoninės pastatų komplekso vertingosios savybės. Vilniaus miesto nekilnojamo kultūros paveldo vertinimo tarybai priimant 17 metų birželio 15 dienos aktą. Taip pat prašyta leisti susipažinti su tyrimų medžiaga. Kitas pavyzdys, kad kultūros paveldo departamentas nurodė, jog irgi negali pateikti informacijos apie atvejus, kai prie jo veikiančių tarybų sprendimais buvo sumažintos kultūros vertybių teritorijos. Na ir penktoji paskutinė tezė, kad paveldo išsaugojimo suinteresuotai visuomenė nesuteikta teisė kreiptis į teismą ginant viešąjį interesą, išsaugoti kultūros paveldą. O atsakingos institucijos ir teisėsauga šio intereso dažnai negina arba gina nepakankamai principingai. Štai pavyzdys, kad kaip čia atgal grįžti, kad Lietuvos vyriausiasis administracinis teismas išnagrinėjęs norminę administracinę bylą pagal generalinės prokuratūros pareiškimą ištirti misionierių ansamblių specialųjų plano teisėtumą, 2018 metais sausio 2 dieną savo sprendimu nutraukė tyrimą dėl visų išskyrus vieną prokuroro pateiktų argumentų ir dėl jų nepasisakė. Nes teismo teigimų pareiškimas buvo pateiktas su trūkumais. Deja, prokuratūra nebandė pateikti pataisyto pareiškimo ir nuėjo lengviausių kelių atsiėmė ieškinį civilinė byloje, kurioje ginčio statybų leidimą. Taigi, o pabaigai vėlgi aktualizuojant tai, kad dabar planuojama pertvarka paveldosaugos srityje, dėl kurios visi nuogastauja, tai irgi na, norėtųsi palinkėti, kad jinai nebūtų vykdama pagal tas pačias kultūros politikos ydas, tai yra, kai neįtraukiama
visuomenė, kultūros profesionalai ir bendruomenės. Ir tokiu būdu apeinant galimybę ir prarandant tą galimybę atlikti visus dalykus tvariai ir tvarkingai, nes kartais trūksta tiesiog paprasčiausios tvarkos. Ačiū išdėmesi.